Labas rytas, miegota gerai. Gražus oras, buvo šiek tiek vėjuko. O. Voilà. Reiks rinkti šutkės ir kilti tenai į viršų. Ką čia dar jau parodyt? Šiaip ką? Pas mane va, vedus kaip atrodo, dar patuščiai įsimečiau. Na, kilimėlis ir mėgmaišės, bei technika už nugaros, viskas. Palapinė nėra didelė, jinai ganėtinai maža. Po truputį tvarkomės, kai vytė kaista. Ir reiks jau judėt. Nu tai ką, esu čia nai, kur praktiškai viskas prasidėjo, čia tos apleistos trobos ir tada aš čia leidausi. Ir variau link Vipiteno, Vipitenas tenai jau žemai liko, dabar kaip kilau, tai ne per čia. O yra tiesiog maršrutas, rodo viską aiškiai, lentelės per ten, nusukau apie maždaug kilometrą į šoną. Ir taip gražiai pakilau, nebuvo labai statu ir dabar tokia 8 kilometrai, bet tikrai adekvatų statumas, ten palaikai 10-12, tai labai gerai. Daug dviratininkų va jau nuo ryto, tai kylam į viršų, prie Austrijos sienos, kirsim Austriją, varysim į Innsbruką. Nu viskas, kirtau Austrijos sieną, leidžiamės dabar link Innsbruko. Vėjelis tik kosmosas, nesimato tik tai gal per medžių šiek tiek, bet žiūri, stabdo nuo kalno, eina savo gaivą. Kosmosiukas. Nu va, Innsbrukas jau ranka pasiekiamas. Šitie kalnai ir žemai Innsbrukas, tai radau va tokią vietelę. Ja jau prieš tai mačiau, kai į priekį važiavau. Reik padaryti pauzę. Biškelį dar gaminamės. Nuvažiavau apie 50, dar rodo 130. Nežinau, ar šiandien pavyks grįžti, ar ne, ar jau labai užsivėlinsiu, net neįsivaizduoju, kaip geriau daryt. Nes iš ten atvažiavau, bet grįšiu pro ten, nes pro ten nelabai. Tai va, tai kažkaip galvoju, gal pavyks. Matysim, dabar valgom. Prisivalgiau, turiu jėgų, reikia dasimušt. 100 ramkai man laukia. Nežinau, ar pavyks šiandien, nežinau. Vokietukų paprašiau, kad mašinas traktelius lūkia paliktų. Gal sugalvosiu šiandien grįžti, gal ir ne, matysim kaip seksis toliau. Bet jaučiuosi pilna jėgų, pilna energijos dabar. Važiuosiu, kol galiu. Baisuminis vėjas šiandien. Stabdo šiek tiek. Prisimenu čia tą vietą. Pirmas Austrijos video. Pirma nakvynė, užpilimas. Eikti savo, nes aš dabar pakeičiau maršrutą. Gavosi ilgesnis. Ir būtent per šitas vietas dabar. Tai grįžtu per tą pačią pusę, kurelį praeitą kartą grįžau, bet kur ir pradėjau realiai. Nu, žodžiu, toks susitikimas gaunas. Ir... Čia gimėgojau netoliese, einu savo. Ir aš tada jau per, man atrodo, va šitą vietą į viršų. Ir buvau dar kažkur va šitoj. O kažkur va čia, nes prisijom palai šitus visus dalykus. Čia galėjau eiti ar ne? Sunku pasakyti. Iš jelę apaugę daugiau dabar. Ne, toliau jau nebus. Geras. Gali dar pažiūrėti tą video. Tu čia turi. Ta pati vieta tojo nostalgijoje. Palauk, kad gal pabandysiu nuėti. Čia pavyzdžiui praeisiu. Turėčiau praeiti. Ką manat? Bandam eiti? Man atrodo, kad aš tada kilau gal net per šitą vietą.
Pasikeitė, pasikeitė. Valia. Ir gal aš kilau lygtais per čia ir tada atsinešiau iš tos vietos čia daiktus. O tada atėjau su dviračiu nuo tos. Bet dabar jau čia žiauriai viskas pakylė. Va tenai. Gal dar da matysim kažką. Va tas krantas. Man atrodo mano. Nu, ne šitas lygtais. O va tas sekantis. Atvažiavau dabar į Austrijos miestelį Jensbach. Ten jau palikau Innsbrucką apie gal 25-30 km. Tai va, nes man reikėjo apvažiuoti, ta prasme, nuo Innsbrucko sukčiana ir dabar kilsiu iki Vokietijos ir tada pasieksiu savo realiai mašiną. Nes per tą kelią, kurį atvažiavau, aš negaliu, nes ten ženklai dviračio, plius įkalnė, plius žiauriai statu, tai aš tikriausiai neužminčiau, trukdyčiau ir panašiai. Ir arba dar buvo galima grįžti per Cugspitze, per Garmišą, bet to kelio aš nežinojau, tai pasirinkau šitą, kurį jau žinau. Nes praeitą kartą, kai iš Austrijos grįžinėjau, aš per čia grįžau. Tai realiai to pačiu keliu ir dabar grįšiu, kaip pristartavau to pačiu, taip ir grįžtu. Tai va, tai dabar reikia įveikti šitą kalną. Ant kalno bus toksai ežeras. Nežinau, ar spėsiu, kol dar bus šviesų, matysim. Ir tada nežinau net. Čia ir dilema, kai jau vakarėja ir kai lieka ganėtinai mažai kilometrų, nors dar yra tikrai ką paminti. Ar stovyklau šiandien, ar tiesiog iki antros nakties dasimušti iki mašinas. O čia visada man būna dilema. Tai net nežinau. Matysim. Žiūrėsim kaip su jėgom. Kojos jaučias dabar jau yra realiai 8 km. O iš viso 640. Tai va. Tai važiuojam. Kylam. Praeitais metais šitoj vietoj vedžiausi dviratį. Dabar jau du. A kaip jums toks statumas? Austriškas. Bet minu. Minu. Reikia mint. Praeitą kartą šitas neįvykiau. Ėjau aš ten peškom labai ilgai. Dabar. Va. Važiuoju. Pavyko. Pavyko šitą vibrotišką įkalnę užminti. Ir dar labai gerai, nes jau toj bus tamsu, tai dabar jau bus nusileidimas dvirtakiu palei ežerą, o Vokietijoje bus į dviračių takai visur, nereikės gatvę važiuoti. Nes čia dar buvo gata. Žodžio, praeitis metais šitoj stateliai atsisėdau, kai užkilau ir valgau šitus guminukus. Dabar tiesiog atsisėsiu. Turiu tik vieną šokoladuką, gali dar prireikti. Wow. Čia tai geras. Aš ar ryte ar vakare visą šlapę. Nesvarbu jau. Matot, metai skirtumo, bet rezultatai kitokie. Tai su laiku viskas keičiasi, tobulėjom. Jeigu nepavyksta pirmą kartą, bandykit antrą. Nesvarbu, kiek kartų bandysit. Kažkurį pavyks. Nu va, Rachensee. Labai fainas vanduo. Pailgas toks ežeras, populiarus. Tai gali būt, kad šaltas vanduo jame, dėl to, kad jisai čia nuoja aukštai ir sutikau šiandien vieną lietuvį. Innsbruke, kol pauzę dariau. Sakė, kad būna šaltas vanduo. Tai va, bet šiaip čia labai daug turistų šitam. Tas lietuvis sakė Innsbruke jau 4 metus. Turi va draugį iš Romos, gyvena, pirko būtą, žodžio, įsikūrė tarp kalnų. Ai,
Faina, savo kaip gerai, šimtukas yra, čia prieš kažkokio šaltį nėra, čia šiaip žiūrėjai gražu, tai tai naktis nieko nesimato, bet čia toks gultas vasėdimas yra, gali gulėt, tiesiog prisėdau, šiaip galėčiau šiandien damušt, tik tai liko apie 4 valandas iki mašinos, mažiau net, nuokalnė, leistis ir... Nuokalnę leistis, nu ir po to kitai šiek tiek būtų kalniukų. Su mašina tai 5 km, su dviračiu tai daugiau. Apie 80 dar, bet labai norėčiau pamėgoti išties. Kažkaip ir palisėti, nes išvargino šiandien diena. Galvoju, gal čia nai truputį pabūti ir tada į kelią vėl. Nes paskaičiavau, kad galėčiau būti savo mašinoje realiai 2 nakties. Bet manau, būtų stopų, tai maždaug pusė 3:00. Arba tiesiog dabar pagulėjo, tai net nežinau, ką rinktis. Aišku, čia būtų smagu irgi rytą sutikti. Ir bišelį palsėti. Sakiau trumpam, bet jau rytas. Pamiegojau ilgiau. Reikia judėti. Čia labai šiaip faina, ten saliukas, toks kaip gultas, tai gana buvo patogo. Reiks judėti. O, vakar jau visai jau buvo nuovargo, jau, nes kilau irgi vakar, tai aš šiaip damušė. Žiūrėkit, kiek šios skaidrius vanduo. Dabar grįžinėjau palei upę, palei miškelį. Dar apie 40 km, tai jau Vokietijoj. Tai visai gerai. Vėjas ir šiandien yra. 12-13 šiek tiek įkalnę. Panašu, kad gali lyti, sustojo taip pačioj degaliniai žodžiu, dežavų kažkoks. Taip tada sustojo, dar apie 30 km, 25. Visi powerbankai įsikrovė, kitas telefonas pusė velnio, mano pagrindinis telefonas, kur stravo naudoju visada jau ant ribos, tai paprašiau degalinį, kad man pakrautų. Tai va, kol išgersiu energetinį, šiek tiek dar kada trauktų ir viskas, tada jau susižiūrėkit turėtų užtekti ant maršruto, nes technika taip pakrauta, bet kažkaip powerbankai išsinaudojo, tai va, tai iš kelių reiks palaukti dar. Ir da, sumušim dar pusantros valandėlės ir viskas. Nu va, 3 km, šiam 9%, realiai turėtų atlaikyti, reikia važiuoti. Va čia, grinai Vokietija. Laukai, miškai, šiek tiek kalnų, dvirtakis toksai. Ale, 750 iš viso. Jau viskas, savo mestuką, kaimelį. Varau į mašiną, varau praustis, varau skalbtis, viską varau tvarkytis, varau ilsėtis. Kojos gerai, bet reikia labai poilsio, aš gerai, reikia taip pat poilsio. Buvo ką veikti, visą kelionę buvo tikrai iššūkis. Nerealiai išties, net nesuvokiu, kaip kartais pavyko užminti tam tikrus kalnus įkalnes, bet pavyko. Tai va, tai ačiū visiems, kad žiūrėjot, ačiū, kad palaikėt, ačiū už visus komentarus. Tai ką, susitiksim neužilgo, dar pabūsiu kelias dienas Vokietijoje, įgyvendinsiu kelias idėjas. Ir tada važiuosim toliau, važiuosiu pailsėti irgi 2-3 dienom į Paryžių, susitinku su drauge, aplankysim Eifelį, aplankysim Disneylandą, aplankysim Luvro muziejų ir tada jau į naują kelioną, tai neužilgo irgi viską pristatysiu. Ačiū Jums labai už palaikymą, nerealiai. Ačiū, ate.